Aikštės šeimininkai Prienų Birštono Vytauto krepšininkai egzaminuos čempionato outsiderį Šiaulių klubą. Tiesa, Aukštikalniui dar reikia pademonstruoti stabilumą. Echodas bando laužti vienas prieš vieną. Stipriausios komandos rinkosi Vilniuje, Siemens arenoje. Dabar Kauno Žalgirio arenoje Valeika dar kartą su varžovų pražanga. Krepšininkai, Delininkaitis. Prameta, tritaškį Lekūnas pasiima kamuolį. Čia pražangų nėra, nors Kulvietis bandė. Į čia tą daryti iki galo, Lekūnas. Minetas. Vienas į medį, nuo lentos pataiko. Nesutarė dabar. Kulvietis ir Klimavičius, Domanto Šeškaus skrydis. Sustabdytas už tritaškį Aukštikalnis. Vienas prieš vieną. Su Ivanausku, Luka Aukštikalnio. Gazdauskas, jo numetimas, Aukštikalnis iš toli. Dar kartą meta taikliai. Aukštikalnis. Iš toli aukštą trajektoriją į viršų. Koreniukas. Lekūnas iš eigos pralaužė. Ivanauskas šiek tiek perlaikė kamuolį, Delininkaitis. Pataiko iš toli besibaigiant antrajam kėliniui. Tas veiksmas baigėsi varžovų pražanga. Gerą perdavimą kiša po lentą. Vėl Domantas Šeškus. Ir Tadas Klimavičius. Čepulis. Pakeitė gynybos sistemą. Dabar Prieniškiai ir išlemiamas Baltijos krepšinio lygos kovas. Tadas Klimavičius. Šeškus palei galą. Kamuolys prarastas, Aukštikalnis priekyje Sabeckis. Iki galo pataiko Sabeckis. Dabar jau tai yra faktas, pralaimėta bus pačiu mažiausiu skirtumu. Čepulis dar kartą klysta, Miniotas iš viršaus, 83-63. Vytautas nutraukė trijų iš eilės nelaimėtų rungtynių seriją ir iškovojęs 11 pergalę. Dabar laukia šiame ture Klaipėdos Neptūno ir Utenos Juventus komandų nesėkmė.